Йоу, сей кивисы. Ёпа, йоу-йоу-йоу-то. What the fuck? Гера, афронс, тарем слабы. Лабарем, то есть бею. Taip, turbūt, bet. Pasikeik, nepilnamečio to. Neaiškim gerai. Aš pilnamečio. Justai, nemyš prieš vėjo gurkšnį gausi. Eik tu, malkinė. Ne, vokiškai mino malkų. Bet jau pečių su kuo pakurent turiu. Eik tu. Malka. Šlapė. Šlapė. Oi, jis malka tas kera, šiandien žaidžiame starį volį. Valgiu volį. Tark. Ai, ne. Nu, tark tą pratingą žodį, ar atrodo, kaip supratingą. Buvo specialiai, nieko nesakysiu. Aš kuminukus suvaim. Tada manden starės, va jau žalmen mokėti nereikės. Nu, čia jau, čia jau. Čia teisi besakai marite. O nuo kada bačkai apsirendu vanduo, iš nieko nieko. A čia jau tavęs reiklaus. Ai, tik būlės. Arba prekaitrimo aš jūs. Aš jūs atrimušiu, aš tau kepinis priešyksiu. Marga, tavo kepinis jau sugadintas taip pat. Ai, ne. Pati lieku. Ko jūs tu dėl, net ir ką pasakyt? Pragit, pragit. Labai. Aš dabar labai, labai užsienęs. Visa shit, spits, dėdė. Justai. Ką? Pas mane bus kolokio farm. Pas mane būti šviesa, pas mane pradingti šviesa. Jami standart farma, top favorite skin. Sūris. Ne. Vis tik tarp žodį. Potato. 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 Sabaka pasimėti.